su tokiam padangom, kelią remontuosi. Kaip sakot? A kur tu čia važinėjai? Tas kelias yra dar, kai jūsų nebuvo. Jūsų nebuvo, tavęs nebuvo. Taip, manęs nebuvo. Nu, taip, tai čia buvo kelias. Aš padaręs tą kelią, kad galėčiau išvažiuoti, nes čia nebuvo kelio. Pasižiūrėkit, kelias iš 100 metų yra. 100 metų, ar žinai kada? O jūs čia nelegaliai užsitvėrėt. Nelegaliai. Taip. Čia mano žemė. Bet kelias tai ne jūs. Kaip ne mano. Nu, griovis padarot. Gerai, jau 5 kartą pasakėt. Dar turit ką pasakyt? Ne, nu tai... Argi tu pat nesuprantysi su tokiam padam, ko dabar va prabuksuok. Tai ką jūs norit? Ką aš turiu užsidėti? Medinės padangas? Medinės. Ką jūs šnekat nesąmonės? Viską pasakėt?